Sveiki sugrįžę į dar vieną dienoraščio epizodą ir kuo toliau, tuo modeliai darosi vis įdomesni. Šiandien turim antrą golfą. Gėdės poliravimą. Bet kaip jis gėsys? Jis įgavom dar kartą. Geras. Sano, turiu atitikti. Cannot explain, every time it's the same. Oh, I feel that it's real, check my heart. I've been lonely too long, oh, I can't be so strong. Take the chance for a man, take my heart. I need you so, there's no time I'll ever go. Sherry, Sherry lady, going through emotion. Love is where you find it, listen to your heart. Sherry, Sherry lady, living in devotion. It's always like the first time, let me take your part. Jonė, man atrodo, poliravimas nusiplauna jau. Nelaikė ilgai. Lengvai sausinasi? Ne. Dėl to ir yra svarbu turėti hidrofobišką automobilį. Nes dabar įsivaizduokit, kiekvieną kartą plovimo sausinim tokį automobilį. Aš daug, kad dažnai plauna, tarkim, kartą į savaitę. Ir sausint automobilį, kur neslysta jokie šluosti. Tai dėl to bent kažką danga pasidengti yra labai svarbu. Palengvins ir sutaupys labai daug laiko. Telpi? Sunkiai. Pirma mašina tavo buvo čia? Ne, dar tu prabanga buvo dar. Nu, tai tada jo, tikiu. Iš pusės pasukimo. Geras. Kadangi antras golfas yra tų laikų automobilis, tai matomai jisai dažytas yra akrilu. Akrilas nėra lakuojamas, todėl yra labai jautrus saulės ir aplinkos poveikiam. Tai matom, kad plokščios dalis, kurios yra gausios daugiau saulės, yra visiškai blukusios. Daugiausias stogas ir variklio gaubtas. Ir plastikų viršinė dalis, na, aišku, visas plastikinis buferis, bet viskas čia turėtų gražiai atsinaujinti. O čia kaip atrodo praėjusi mūsų navalta balta kempinė ir Sonax finišinė pasta. Tai mes galiu brėžimų netrauksim kažkokių, nėra jų per daugiausia, bet tiesiog paėsim su finišu, kad ta visą blizgės atgauti ir spalvą. Aišku, tai yra trumpalaikis sprendimas. Čia matome, patinės dalis yra jau perdažytas sužiai su laku, kiek išėjo patipinėti ir pajausti. Tai čia būtų sprendimas, vaškas labai trumpalaikis, tai realiai geriausias sprendimas tokiu atveju įdėti keramiką. Tai bent jau porai metų turėtų būti ramu dėl to, kad neišbluktų akrilas, aišku, su reguliariais atnaujinimais. Tinkama priežiūra, akrilas jums laikys ilgiau. Objektyvas, viskas.
tai juodins į apačią? Jo. Žinai, kai dirbu sena mašina ir tada pradedi su smūginiu kažką gręžti. Smagis, pradedi kažką su smūginiu gręžti ir visos rūdys į, eina į akis tau tiesiai. Ten, gali. Ai, nu. Bet spėjo dar kainuoja. Va čia tai mašina. Tokių tai jau mažai, panamerų tai nekiamas. Taip, taip, aš dar sakiau, Artūrai patinka. Artūrai patinka šitą mašiną, man atrodo. I know you're somewhere out there, somewhere far away. Žiauriai gerai atrodo. Nice.